Mes vėl esam čia. Tai sveiki atvykę į dar vieną Eurovizijos naujienų dalį. Šiandien esu aš Evaldas ir žiūrime naujienas. Tai naujienos, rytoj Eurovizija, rytoj pusfinalis pirmasis, žiūrėkit. Nes rytoj Lietuva, va čia pažymė Lietuva, o Lietuva tikrai pateks į finalą, kas ir garantuota. Ir ar balsuokit, kas galės balsuoti, žiūrovai, kurie galės balsuoti, jūs balsuokit už Juodkalniją. Jinai tokias Juodkalnyje. Pažiūrim, Juodkalnyje. Nu, Juodkalnyje jinai visada blogai sekas. Va, Juodkalnyje. Jei pažiūrėkit, kaip blogai sekėsi, vien tik nepateko į finalą. Dėl to aš prašau pabalsuokit ir per pusfinalį, ir per finalą neturit už ką balsuoti, tai balsuokit už Juodkalnyje. Bet pirmą išklausykit dainą. O Lietuva, matos, kad bus 21 vietai, bet pamatysim per dieną, kaip per pačią finalą ir taip mes sužinosime, ar tikrai, o pagal Baltiją Lietuva gaus geriausią rezultatą. Toliau, polas, čia yra galima žiūrėti, Lietuva nelabai gerai, pagal, matos, va tiek balsų gali gauti iš polo, bet daugiausiai, aišku, Suomija. Tai. Bet Juodkalnyje tikrai yra už tai, jinai tikrai yra už tai ir pažiūrėsim, kaip bus per finalinę naktį. Tai va čia yra pirmas semifinalo eiga, tai aš nežiūrėsiu semifinalo, žiūrėsiu tik trečiadienį, tai apie jį pakomentuosiu aš trečiadienį, galbūt darysiu streamą, jei jūs norėsite. Tai iš 25 šalys, laimėtojas tik vienas. Tai mes visą šitą apžiūrėjom. Viską apžiūrėjom, va šitie, pavyzdžiui, Eurovizijos Asia labai daug kas laukia, tik 10 šalių kol kas užsiregistravę yra, tada toliau žiūrim, ten, kur aš jau, National Finals, Eurovizijos vaikų Eurovizija, nieks tai veik nebenori vaikų Eurovizija, Lenkija jau išsirinko savo, tai, va taip atrodo, nu čia, bandė daryt, čia galit pažiūrėti Lietuvos, kaip sekėsi kitų šalių. Čia My Running Order, čia pagal ėjimą. Va. Galit pažiūrėti. Tai ačiū, kad žiūrėjote, sutiksime kitą dieną. Ir viso gero, taip pat šiandien rinkimai baigėsi Torino, tai pabalsuokit, kas nepabalsavo. Viso gero.